Sveiki atvykę į Remarkų šešėlį. Pastaruoju metu turiu nemažai darbų, todėl nusprendžiau nufilmuoti paprastesnio turinio vaizdo įrašą apie mano knygų rekomendacijas. Veikalus stengiausi atrinkti taip, kad skirtųsi kiekvieno kūrinio literatūros kryptis ir tematika. Be to, atliekant šį darbą, man buvo svarbu išlaikyti pusiausvyrą tarp to, kad knygos būtų įdomios tiek pradedančiajam, tiek patyrusiam skaitytojui. Tikiuosi, kad jūs šiame vaizdo įraše atrasite skaitinių, kurie sudomins, o aš nieko nelaukdamas pradedu. Pirmoji knyga iš sąrašo yra gilus ir jausmingas Daniel Keyes romanas Gėlės Algernonui. Knygoje pasakojama apie mažą intelekto koeficientą turintį Charlie Gordoną, kuris sudalyvauja mokslinėme eksperimente ir tampa labai protingas. Vyrui per kelis mėnesius tenka nueiti viso gyvenimo kelią. Visgi šis išbandymas Charliui nėra lengvas, nes jis, tapęs protingas, įžvelgia daug visuomenės ydų ir žmogaus elgesio prieštaringumų. Be to, kūrinyje svarstoma apie mokslinę etiką, visuomenės atstumtuosius, tėvų įtaką auklėjant vaikus. Ši knyga yra išskirtinė savo kategorijoje ir sunku kažką panašaus atrasti literatūroje. Neseniai išėjo pagal Emily Bronte romaną Vėtrų kalnas adaptuotas to paties pavadinimo filmas. Daugelį žiūrovų sujaudino filmas, todėl labai išaugo originalios istorijos pardavimai. Visgi, nemažai žmonių tikriausiai teks nusivilti šiuo Emily Bronte kūriniu, nes vargu ar atras gražią meilę, kuri pavaizduota filme. Vis dėlto skaitytojas tikrai atras gražią ir realistišką meilę Jane Austen romane Puikybė ir prietarai. Kūrinyje šmaikščiai pasakojama apie Elizabetą Bennet ir poną Darcy, kurie turėdami išankstines nuostatas vienas su kitu elgiasi arogantiškai. Nepaisant to, veikėjai vienas kitą palaipsniui įsimyli dėl kai kurių aplinkybių. Šis kūrinys yra įdomus ir dėl to, kad jame įžvelgiamos vienos pirmųjų feministinių idėjų literatūroje, kadangi Elizabeta vaizduojama kaip nepriklausoma ir protinga asmenybė. Be to, man kaip vyriškas veikėjas labai patiko ponas Darcys. Šis Jane Austen romanas laikomas viena geriausių aprašytų meilės istorijų literatūroje. Šiame Aldous Huxley romane pasakojama apie ateities visuomenę, kuri paaukojo žmogiškuosius santykius ir autentiškumą dėl laimės ir stabilumo. Vis dėlto griežtomis taisyklėmis ir optimizacija paremta visuomenė labiau egzistuoja, o ne gyvena. Pavyzdžiui, daugelis veikėjų nesupranta laimės dalyko, dėl kurio buvo įgyvendinti visi pertvarkymai svarbos. Šią antiutopiją pasirinkau dėl to, kad mano manymu vakarų pasaulis juda būtent link tos totalitarinio valdymo krypties, kuri aprašyta romane. Pavyzdžiui, vienas įtakingiausių JAV verslininkų, Peter Thiel, vis dažniau kalba apie būtinybę steigti technologinės erdves elitui ir visuomenės suskirstymą pagal įgūdžius. Tuo tarpu atsiradus dirbtiniam intelektui, pastebima, kaip dėl patogumo mažėja žmogaus savarankiškumas. Individas vis dažniau teiraujasi dirbtinio intelekto, kaip padaryti ne tik sudėtingus, bet ir bazinius dalykus. Todėl romanas Puikus naujas pasaulis tampa be galo aktualus, nes jau šiandien galima išvysti, kaip dėl komforto ir laimės aukojamas žmogaus individualumas ir laisvė. Romane Džiunglės aprašoma, kaip lietuvio emigrantų šeima 20-ame amžiuje bando išgyventi JAV kapitalistinėje visuomenėje. Jurgio ir Onos šeimą į Čikagą emigruoti paskatino pasakojimai apie amerikietišką svajonę. Nepaisant to, lietuvių JAV laukia nuvilianti realybė. Jie tapo gudžių ir klastingų žmonių aukomis, buvo priversti dirbti sunkų ir alinantį fizinį darbą, gyvena blogose sanitarinėse sąlygose. Ši knyga po išleidimo taip sukrečiančiai nušvietė kapitalizmo problemas,
kad privertė JAV valdžią peržiūrėti darbininkų teises ir įvesti griežtus reikalavimus maisto pramoniai. Tuo tarpu lietuviui šis kūrinys atveria vieną didžiausių mūsų tautos skaudulių – tiek emigraciją, tiek nusivylimą geresnio gyvenimo svetur paieškomis. Romanas Džiunglės ne tik kritikuoja kapitalistinę santvarką, bet ir yra puikia proga susipažinti su nemalone ir skaudžia mūsų istorijos dalimi. Šiame Frederick Backman romane, pasakojant apie vidutinio amžiaus krizę išgyvenantį vyriškį Uwe, persipina humoras ir liūdesys. Uvės pagrindinė problema yra ta, kad jis per daug rimtai ir griežtai žiūri į gyvenimą, todėl nespėja paskui šiuolaikinės liberalias praktikas. Taip pat pagrindinis veikėjas, netekęs žmonos Sonios, jaučiasi vienišas ir apleistas. Reikia pridurti, kad Uvės ir Sonios meilės istorija kūrinyje yra aprašyta be galo gražiai. Visos anksčiau paminėtos priežastys slegia pagrindinį veikėją, todėl jis tampa niūrus ir uždaras. Visgi į Uvės kaiminystę atsikrausčius linksmai musulmonų šeimai, vyro gyvenimas visiškai pasikeičia. Šis Frederick Backman romanas ne tik parodo, su kokiamis problemomis susiduria pagyvenę žmonės, bet ir atskleidžia, kaip iš naujo atrasti gyvenimo prasmę, kai atrodo, kad viskas jau prarasta. Aš pats tiksliai nežinau, ar Balio Sruogos memuarinį romaną Dievų miškas galima priskirti grožiniai literatūrai. Todėl, jeigu kažką netyčia įžangoje apgavau, tai iškart atsiprašau. Visgi šis kūrinys yra vertas dėmesio, juolab jis parašytas žymaus lietuvių autoriaus. Knygoje Balys Sruoga aprašo savo patirtį Štuthofo konclageryje, į kurį pateko, kai atsisakė verbuoti jaunuolius į nacių SS gretas. Knygoje yra labai daug ironijos, tačiau tai daroma tam, kad juokas nuslopintų skaudžius rašytojo prisiminimus. Mano manymu, kūrinys yra labai vertingas dėl to, kad jame parodomas žmogaus gebėjimas nepalūžt netgi pačiomis žiauriausiomis gyvenimo sąlygomis. Dievų miškas yra ne tik priminimas apie vieną skaudžiausių mūsų tautos istorijos etapų, tačiau ir parodo laikus, kai intelektualumas turėjo užleisti savo pozicijas barbarybei ir tironiškumui. Romane Skrydis virš gegutės lizdo aprašomas psichiatrinės ligoninės skyrius, kuriam vadovauja konservatyvi seselė Ratched. Seselė Ratched yra linkusi įvesti griežtas taisykles skyriuje ir kontroliuoti ligonius, todėl tarp jų vyrauja rezignacija. Visgi viskas pasikeičia, kai į psichiatrinę patenka visiškai adekvatus ir charizmatiškas vyrukas McMurphys. McMurphys, būdamas tarytum nešališkas stebėtojas, suvokia seselės Ratched sukurtos sistemos ydas. Todėl vyras meta atvirą iššūkį moteriai ir pradeda maištauti prieš jos sistemą. Reikia pabrėžti, kad psichiatrinė ligoninė kūrinyje yra alegorinė figūra, vaizduojanti bet kokią korporacinę ar biurokratinę sistemą. Todėl McMurphy dvikova prieš seselę Ratched tampa labai jaudinanti ir įdomi. Šis romanas ne tik parodo protestą prieš žmogaus laisvę ribojančias taisykles, bet ir nušviečia niūrius psichiatrinių ligoninių ypatumus. Romane Trapi pusiausvyra nušviečiamos 20-ojo amžiaus 80-mečio Indijos problemos. Kūrinyje aprašoma, kaip po viena pastogė atsitiktinai apsigyveno žmonės iš skirtingų socialinių sluoksnių. Studentas Manekas, našlė Dina ir siuvėjai Om Prakashas bei Išvaras. Nepaisant socialinių skirtumų tarp veikėjų užsimezga draugystė ir netgi šeimyniniai ryšiai, tačiau šalyje, kurią kamuoja politinis nestabilumas, laimė yra labai trapi. Šis kūrinys priverčia skaitytoją realistiškai įvertinti, su kokiomis problemomis netgi ir šiandien Indija susiduria. Kastų sistema, gyventojų pertekliumi,
skurdu. Šis Rohinton Mystery romanas monumentaliai pavaizduoja visą Indijos dvilypumą su savo grožiu ir ydomis. Ši knyga yra būtent tas romanas, dėl kurio atsirado mano meilė literatūrai. Knygoje pasakojama mažos mergaitės paukštelio akimis. Visgi istorija dėl to netampa lėkštesnė. Atvirkščiai, šis pasakojimo būdas priverčia į gyvenimą pažvelgti per vaikiško tyrumo perspektyvą. Pagrindinis kūrinio veiksmas rutuliojasi aplink 20-ame amžiuje vykstančią JAV teismo bylą, kurioje nepagristai yra apkaltintas juodaodis. Juodaodžio teisme ginti stoja būtent paukštelio tėvas Atticus Finchas, kuris dirba advokatu. Noriu pasakyti, kad Atticus yra absoliučiai mano mėgstamiausias veikėjas literatūroje. Grįžtant prie knygos, Atticui nėra lengva išteisinti nelaimėlį dėl visuomenėje vis dar egzistuojančio rasizmo. Šioje knygoje intelektualumas ir išmintis stoja į kovą su niekšiškumu, klastingumu ir visuomenės prietarais. Galų gale išskirtinis reiškinys literatūroje yra prarastosios kartos antikariniai romanai. Ir tiesą sakant, aš savęs visai nesuprasčiau, jeigu šiame vaizdo įraše nepaminėčiau mano mėgstamiausio autoriaus Éric Maria Remarque kūrinio Vakarų fronte nieko naujo. Knygoje pasakojama apie mokyklos nebaigusius vokiečių jaunuolius, kurie buvo įmesti į Pirmojo pasaulinio karo skerdyklą. Pagrindinis veikėjas Paulius Boimeris ir jo draugai užsirašė tarnauti į kariuomenę, nes buvo suklaidinti visuotinio entuziazmo ir iliuzijų, kad karas yra erdvė didvyriškai pasirodyti ir atiduoti pareigą tėvynei. Visgi šie vaikinų įsivaizdavimai greitai subliūkšta, nes jie suvokia, kad karas yra beprasmės žudynės, kurioje pavienio žmogaus mirtis yra absoliučiai bereikšmė. Kūrinio pasakojimą realistišką daro tai, kad pats autorius Éric Maria Remarque dalyvavo Pirmajame pasaulinėme kare ir savo įspūdžius perteikė būtent šiame veikale. Vakarų fronte nieko naujo. Tai labai aktualus dabartinėme politinėme kontekste kūrinys, kuris parodo, kaip paprastas žmogus tampa galingųjų asmenų interesų įrankiu ir auka. O jūs, mano mėlyjei kanalo žiūrovai, kokias knygas rekomenduotumėte kitiems žmonėms? Būtinai dalinkitės savo pasiūlymais komentaruose, aš mielai juos perskaitysiu ir linkiu jums likusios gražios dienos. Viso!